all, it was not good mental preparation and so on. Ką pradėsiu nuo žiūrovų, sakau, tai yra pats didžiulis pozityviausias dalykas šiandien, labai ačiū, kad tai padėjo. Tikrai įspūdingi skaičiai, jau nepakartojamas dalykas žaisti prieš 15 tūkstančių ir tikrai ačiū, smagu tikrai. Pridėjom šiandien pasakiau, kad jeigu jie nori tikrai jausti malonumą žaidžiant prieš 15 tūkstančių, jie turi gintis. Visų pirma, ir spausti, ir kaip sakant, pasinaudoti varžovų trumpą rotaciją. Ir patys matot, kad kuo toliau rungtynėse, tuo mes daugiau taškų leidome. 18, 21, 24, 25, 25 ketvirčius. Taip kad nebuvo, padarėm įspūdingą kiekį psichologinių klaidų. Kai mes tų klaidų nepadarėm, kai kurie žaidėjai iš Milano, sakykim, ten, kur mes rizikavome, jie mus nubaudė, aš kalbu, aišku, jūs žinosit, jūs žinot kai kurių žaidėjų procentus ir žinot kai kurių žaidėjų stipriai silpnybės, taip kad jie mus nubaudė su savo metimais, kur tikrai nesitikėjom. Tačiau, sakau, kaip visą laiką reikia žiūrėti save, jeigu praleidi 88 taškus, reiškia, kad tu ateini ir galvoji, kad tu išloši su polimu. Žalgiris šitam sezone dar ne vienos komandos netloši su polimu. Ir tai yra labai blogas mentalitetas ir taip toliau, sakau, daug kur iš mentaliteto pusė šiais metais buvo žengti didžiuliai žingsniai į priekį, tai šiandien ne tai, kad nubraukė, bet viena iš tų tokių dienų, kuri tikrai yra ne į tą pusę. Ir, sakau, kai kurie žaidėjai tiesiog įspūdingai galbūt nesuprato, kur mes rizikuojam ir kur mes ruošiamės ir koks mūsų buvo žaidybinis planas ir kai taip žaidėjai yra nepasiruošę, tai greičiausiai daug kur yra ir mano kanties. Paprasčiausiai galbūt kažkur nesugebėjau įteikti, kad antrą sykį Eurolygoj aplošti vieną komandą yra labai sunku. Patį matėm ir su Zvezda, ir su kitom komandom. Paprasčiausiai mes namuose žaidžiam, su Efesu žaidžiam žymiai blogiau. Ir ypatingai blogiau žaidžiam gynybai. Visi žinom tą santykį komandos pergalių namie ir išvykose žaidžiam. Koncentracija čia kitokia, kaip tu paaiškiai? Taip, aš galvoju, kad taip, nes aš sakau, buvo įspūdingas skaičius psichologinių klaidų. Jeigu mes rizikuojam paskolo metimus ir jisai pataiko 2-2, tai yra mano kaltė, nes toks yra žaidybinis planas. Bet jeigu paskolo ir prasiveržia, ir paima atšaukusius kamuolius ir dar prisirenka kitų taškų, aš jau negaliu prisiimti atsakomybės už šitą činčerinį. Jeigu jisai įmeta ritaškį, yra mano kaltė, nes toks yra žaidybinis planas. Bet jeigu činčerinį dar paskui veržiasi ir ardo, tai jau taip negali būti. Ir sakau, ir žinojom, iš kur Mačmanas mus, sakykim, bandys nubausti ir vis tiek mes nesugebam jiem eiti iš priekį. Taip kad Hikmanas negali mesti ritaškio ketvirto arba trečio, ir dar pas mus nėra keturių komandinių baudų, reikia ant jo likti. Irgi už šitą aš negaliu priimti atsakomybę. Sakau, kai kurios dalykus už Maklino 3 metimus galiu aš prisijimti atsakomybę. Už paskolą, už činčerinę, pritaškį, bet yra dalykai, kai paprasčiausiai, jeigu tu, sakau, prie 15 tūkstančių praleidi 88 taškus, tu tiesiog privalai nubaus, pralaimėjai. Kito kelių nėra. Čia nėra šiuolaikinis krepšinis, mes dar su puolimu nieko neplošėm, mes netokie geriai esam. Ir galbūt reikia suprasti vėl, aišinau. Iki šiol 10 komandų žaidėjų nebuvo praleidę ne vienų rungtynių, šiandien pirmą kartą Antanas Gabaliauskas nežaidė. Ir mažiausiai atkovotą kamuolių šiandien. Turėjo tai kažkokio tai ryšio? Žinau, negalvoju. Aš galvoju, kad Robertas žaidė labai puikiai. Sakykim, Antanas, jeigu būtų
kažkoks tai finalas, galbūt jisai galėtų žaisti, bet šitoj stadijoje irgi neverta rizikuoti kažkokį tai tenai dar didesnėms, sakykime, traumos pasiekmėmai. Bet netame esmė, sakau, mentalitetas yra blogas, kad sakau. Nereikia niekada kreipdėmės ir į varžovus. Taip, atvažiuoja septyniese, atvažiuoja kaip jauna komanda, tai užmygo. Atvažiuoja septyniese, bet tie septyni turi tiek patyrimo, kiek 15 mūsų rūbiniai.